nors žonglieriui Adomui mūsų scenoje pavyko ne visi triukai, 30 žiūrovų jo pasirodymas patiko. Tačiau pro komisijos narių akis klaidos nepraslydo. Adomą nuo gresiančios nesėkmės puolė gelbėti Nerijus Juška. Wow. Jeigu dabar parodysi vieną savo triuką, kokį moki geriausiai, va tokį, kad visus pritrenkti žiūrovus. Hebra palaikom! Komisijos nariams pakeitus sprendimą, šiandien Adomas bandys įrodyti, kad jis buvo to vertas. Adomas Morkūnas groja trimis instrumentais, gerai mokosi ir puikiai žongliruoja. Puikus tas vaikis Adomas. O dabar dėmesio, Adomas Morkūnas pristato šou Mago klaida. Toks Microsoftinis pasirodymas. Ko čia tik nebuvo.